Šitą nuaudžiu ant sienos kabinsiu. Daugiau nei trejus metus audžianti Simona Rainienė per kelerius metus jau spėjo nuausti per 1000 darbų. Moteris sako, kad juostos Lietuvoje populiarėja, vis daugiau moterų puošiasi austais dirželiais. Vilnietė prisimena, kad pradėjusi mokyti šio amato iš savo anytos, tikrai nesitikėjo tokio žmonių susidomėjimo. Nu, aš galvojau, jeigu aš ausiu juostas, nu jų niekam nereikės. Yra kas audžia juostas prie tautinių rūbų, todėl aš iš pat pradžių ir galvojau, nu reikia austi aksesuarus, reikia austi varlytės, jas siūti ir kad būtų čia kažkas kitokio įdomaus. Bet kuo toliau, tuo aš labiau matau, kad žmonėm reikia juostų ir jie nori puoštis. Simona Rainienė pasakoja, kad kūrimo procesas prasideda nuo idėjos, o tada svarbu įsirinkti tinkamus siūlus ir raštą. Audėja sako, kad jos tikslas kurti tokius darbus, kuriais būtų galima pasipuošti ne tik per šventes, bet ir kiekvieną dieną ir taip plėsti požiūrį į tradicinę austą juostą. Aš audžiu juostas ir stengiuosi tas juostas pritaikyti šiuolaikiniam žmogui, kad jisai puoštųsi kasdien, kad tai būtų ir švenčių aksesuaras, ne tik, kad pasipuošti vasario 16, kovo 11 ar liepo 6, kad tai būtų kasdienybė, kad ta austa juosta nebūtų atgyvena, o tai būtų mūsų gražus aksesuaras, kasdieniškas ir savaime suprantamas. Moteris sako, kad audimui reikalingas priemonės galima rasti ir namuose. Štai visos jos staklės pagamintos vyro, o audimai naudoja ir paprasčiausias šukas ar lasdėlės iš kinų restorano. Nors Rainienė dažniausiai audžia tradicinės juostas, kartais tenka sulaukti ir išskirtinių užsakymų. Vienas iš paskutinių mano darbų, tokių įdomesnių, buvo, kai viena klientė paprašė savo vyrui albanui nuausti kaklaraištį su Albanijos vėliavos simboliu. Jų simbolis yra dvigalvis erelis, tai aš ėmiausi darbų ir kūrybos. Audėja sako, kad vieną juostą gali nuausti per 1-2 dienas, o ilgesnę ar jubiliejinę juostą per 2-3 dienas. Tačiau audimo greitį lemia praktika. Moteris džiaugiasi veikla tapusią darbu, kuri ne tik padėjo realizuoti save, bet ir tęsti seną lietuvių amatą. Lietuvybė, tautiškumas mūsų ir džiaugiamės tuo, ką turim. Nepraraskim ir tik tai stenkimės tai palaikyti, nes man atrodo, to dabar mums tikrai labai reikia. Reporterė Urtė Šlevaitė, Vilnius.